šiandien turim labai labai ypatingą pertrauką, noriu pasisveikinti su Martynu Butkevičium. Čia yra žmogus, kuris yra 8 Days a Week ir tokių, galima sakyti, renginių. Koncertų. Koncertų, geriau, labiau stipriau koncertų organizacija, kuri atveža į Lietuvą didžiausias muzikinės žvaigždės. Labas, Martynai. Sveikas, sveiki visi. Kaip tu gyvuoji, ar tau žiema nėra tas laikotarpis, kai nesinori lysti iš namų ir tiesiog šalta? Žinai, aš kadangi dabar labai daug dirbu su digital visais dalykais ir turim čia koncertų, turėjom tris jau vien vasarį ir ketvirtas bus va šį penktadienį, tai toks, nu, intensyvus metas, bet aš iš vienos pusės džiaugiuosi, nes kai taip šalta žmonės sėdi namie ir tada reiškia, kad mano turinys juos turi daugiau šansų pasiekti, nes sėdi internete, socialinės tinkluose, klauso muzikos ir taip toliau. O jeigu rimtai, tai jo, šalta ir čia pas tave važiuojant, taksistas ten langą atsidaręs buvo, nesupratau kodėl. Gal jau karšta, bet jis labai šildė saloną. Sunku pasakyti, aš kažkaip vis tiek manau, kad žiema yra reikalingas sezonas Lietuvai ir jis kartais tikrai nėra toks blogas, kaip galbūt mes kalbam. Taip šalta, bet nu, visi turim tam priemonių ir blogas oras neturėtų gadinti nuotaikas. Užgrūdina šiek tiek pačius lietuvaičius, netgi to pačiu. Sunku pasakyti. Martynas yra vienas iš tų žmonių, kuris sugeba į Lietuvą atvežti didžios muzikinės žvaigždės Fever Ray, Leaky Lee, Bad Bad Not Good. Norėjau pradžiai paklausti, nuo kada prasidėjo visi šitie veiksmai su muzika, su muzikos atlikėjais? Nuo mažų metų pradėjai domėtis šitais visais reikalais? Ne, aš yra labai trumpa, bet tokia įdomi istorija. Okay. Aš pasistengsiu dar trumpiau negu iš esmės. Tai turi visą valandą, kad prieš beje eterį tavo kolegai Sauliui tą patį ir pasakau. Okay. Kažkaip, aš atvažiavau į Vilnių mokytis ir įstojau fiziką ir baigiau beje tą pačią fiziką. Prašau. Ir man turėjau galimybę kelis metus organizuoti žinomas tas fizikų dienas, kurios yra pakankamai didelė šventė Vilniuje. Didžioji dalis žmonių tikrai vienaip ar kitaip jie žino, nebūtinai yra ten dalyvavę, bet jie... Tu man atrodo, viena iš didžiausių Vilniaus švenčių, net jo, visur tenai būna iškabinta. Studentų prasme, taip. Ir aš kelis metus organizavau ir padėjau ją organizuoti ir taip gavos, kad iš tų patirčių, kurias aš ten pasisėmiau, man visas kelias pasisuko iš technologijų ir panašiai, nes aš tuo metu dirbau keliuose technologinėse kompanijose, pasisuko į muziką. Man buvo pasiūlyta būti vienos gan žinomos grupės vadybininkų, jeigu galima taip pavadinti, ir aš sakau, why not? Ir tiesiog aš neturėjau jokio background, aš neturėjau jokių kontaktų, neturėjau jokios patirties, aš tiesiog mėgau muziką ir tiesiog turėjau kažkokius skillsus, kuriuos galbūt pastebėjo tie žmonės. Ir mano pirma grupė buvo be Jurgio Didžiulio Inkulto, tai toks irgi netikėtumas. Ir jis man pasiūlė ir aš jam iki šiol turbūt esu dėkingas, nes jeigu ne jis, aš tikrai nebūčiau čia atsidūręs, kur dabar esu. Ir po Inkulto periodo sekė keletas kitų grupių, kurių vadybininkų teko pačiam būt. Dirbau su Freaks and Floors labai ilgą laiką, tada turėjau visokių skirtingų turinio projektų, filmavom daug video, buvau dalis Vilnius Temperature projekto, kuris akustinius pasirodymus filmuodavo Vilniuje ir panašiai. Su kuriuo patas įskiras šiaip visai neblogai prasimušė? Su to šie slupytės? Daug prasimušus yra. Bet iš principo tas darbas su lietuvių atlikėjais, festivaliais, renginiais, turinio projektais ir panašiai buvo labai ilgą laiką. Aš kokius 5 metus tai dariau ir po to kažkada su kolega Povilu linkėjimu jam, jeigu jis klauso, nusprendėm, kad reiktų kažką daugiau. Ir tada taip kažkaip sėdėjom bare, gurkšnojom kažką gaivaus ir nusprendėm, kad nu, pabandom čia nuveikti kažką daugiau ir atsivežti čia artistus, kuriais patys tikim, kurių greičiausiai laukia įsivaizduojama auditorija, nes tuo metu mes nieko nežinojom. Mhm. Ir apskritai, mūsų, sakau, backgroundas buvo lietuviška sena, bet mes nedirbom tarptautinių lygių ir taip gavosi, kad nusipirkom pirmą atlikėją, nusipirkom, tai nėra baisų žodžius šituo atžvilgiu, nes ką reiškia atsivežti pasirinktą atlikėją į Lietuvą. Nusipirkti jį, ko gero yra. Iš principo nusipirkti ir išpildyti visus jo pageidavimus. Okay. Tai galiu turbūt taip sakyti. Taip. O nusipirkom pirmą atlikėją, tai buvo britų atlikėjas Son, iš labai mano mėgstamo 4D leiblo, tai yra pakankamai žinomas, garsus, įtakingas britų leidikla, kuri globoja šitą atlikėją dar krūvą kitų. Ir
gavę tą atlikėją, mes tada supratom, kad lemba, čia viskas rimta, reikia viską užkurti. Ir tada sukūrėm prekės ženklą, atsidarėm įmonę, pradėjom dirbti, nu, kaip promoteriai ir organizatoriai. Tai buvo pirmas renginys, mes jį padarėm, jis priejo sklandžiai, sukvietėm ten daug savo bičiulių, visus muzikantus, kuriuos pažįstam ir panašiai. Turėjom gerą koncertą, buvo gera patirtis ir tada baigęs koncertas galvojom, palauk, tai vieną padarėm, reikia dar. O nėra to tokio jausmo, kai koncertas baigėsi, atrodo, kad tu ruošėsi tiek daug mėnesių savaičių. Mes pusę metų dirbom prie to koncerto, nes nu, yra ten ką veikti. O neužklumpa liūdesys po to, kai tu tiesiog sėdi ir galvoji, tuštuma, ne liūdesys. Bet kai žinai, ką darysi toliau, tada viskas kaip ir aišku. Mes tada nežinojom, ką mes darysim toliau. Ir tada padarę tą koncertą, mes turėjom labai ilgą tylą ir mums nesisekė nieko kito nusipirkti. Nes mes buvom absoliučiai nežinomi. O ką reiškia nesisekė nusipirkti? Neturėjom jokios reputacijos. Aha. Mūsų laiškus nieks neatsakydavo, skambučius irgi ir taip toliau. Bet, nu, taip sakant, mes nepasidavėm, nors kokius 10 kartų bandėm sakyti, ai, viskas, baigėm, nieko nereikia. Okay. Ir panašiai. Ir tada kažkuria akimirka, nu, tiesiog perlaužėm. Patys daug keliavom po Europą, susitikinėjom su žmonėm, kurie atstovauja skirtingus atlikėjus. Parodėm, kad esam tikri, energingi, turim užsidegimą ir, taip žinai, kad mes galim tai daryti. Ir tada gavosi taip, kad gavom vieną, kitą, trečią artistą ir po to buvo breakthrough, nes padarėm labai didelį koncertą. Ir to koncerto feedbackas nuėjo iki Londono, kad skirtingos agentūros pradėjo šnekėti apie mus. Ir tokiu būdu kažkaip užsikūrė viskas. Tada koncertas sekė ir papildė vienas kitą ir nu, tiesiog dabar nevadinčiau to kažkokių konvejerių, nes aš nenoriu daryti konvejerio, bet žinia, turim aišku planą, aiškią strategiją, yra aiški koncepcija, žinia, turim tam tikrą nišą užsipildę Lietuvos industrijoje ir aš labai laimingas, kad nenuleidom rankų ir nepasidėjom anksčiau laiko, nes dabar tų koncertų tikrai daug, aš sakau, aš vien vasarį padarėm 3, tai buvo Aldžiai, King Krūlė ir Ghost Poet, gal kažkas iš klausytojų ir buvo apsilankę šituose renginiuose, bet nu, šitie koncertai iš principo keičia lietuviškos muzikos industrija ir koncertų rinka ir tai yra nu, vieni aktualiausių, įdomiausių ir apskritai gerbiamiausių vardų muzikos pasaulyje šiandien. Ir vienas iš mūsų tikslų yra iš tikrųjų vežti šiandienos atlikėjus. Nevežti Scorpions, kurie 50 kartų buvo Lietuvoje ir nevežti tų, kuriuos atvežė kiti, sakykim taip. Nu, iš ką nuojas vežti Lietuvą, kur dar nebuvo. Ir vienas iš mūsų tokių kertinių momentų yra tai, kad nu, turim tokį neoficialų pseudo šūkį, kuris vadinasi anglų kalba Explore More Music, bet jį telpa visą agentūros esmė. Mes norim parodyti, kad muzikos yra daugiau negu Robbie Williamsas, Depešai ir visi kiti ten tie didieji dinozaurai, kurie čia važiuoja. Okay. Yra krūva jaunų, talentingų, kylančių atlikėjų, alternatyvių atlikėjų ar tų pačių populiariosios muzikos atstovų, bet nu, viskas yra pakankamai plačiam rate ir tas kelias, kurį mes pasirinkom, mus išskiria iš kitų, nes nu, mes nedarom visiškos alternatyvos, kur ten, žinai, Rusijai reiktų tos renginius daryti, bet tuo pačiu nedarom to labai, labai, labai pop. Ir tas viduriukas yra nu, ta mano komforto zona, kur aš jaučiuosi gerai, nes aš visų pirma sąžiningas prieš save. Ir aš esu tas žmogus, kuris agentūrai sprendžia ir bukina atlikėjus ir nu, tapsime, savotiškai pildau ten savo višlistą, nes didžioji dalis tų artistų, kuriuos vežam mes ir ką ten didžioji, beveik visi vienaip ar kitaip mano gyvenime šitą reiškia ir aš juos klausiau anksčiau, klausiau dabar ar ir panašiai. Man tai yra, nu, tai nėra tik verslas už pinigus, žinai, ir tapsime, labą dieną, atvežėm tą, pardavėm tą ir taip toliau. Ne, aš tiesiog noriu, kad Vilnius ir Lietuva taptų karštų taškų ir tokių koncertų būtų tik daugiau ir smagu, kad tie feedbackai sklinda ne tik pas mus, bet artistai, kuriuos vežam, kalbasi tarpusavį, mus jau pripažino, mes galim sauliais dabar vežti tikrai didelius vardus, mes teoriškai, ne praktiškai, nes dar neturėjom tokio koncerto, bet teoriškai esam pasiekę jau ir arenų lygį, kas yra nu, tikrai kryžiaus kelius nueit, bet ta prasme gali būti ir taip, kad dar šiais metais pakviesim į vieną iš arenų ir darysim kažką tikrai, tikrai didelio. Didelio aš turiu minti pasiruošimo, pinigų, vardo, įtako, svorio prasme. Ir esminis dalykas yra labai paprastas. Aš noriu, kad
kad man nereiktų kelt savo užpakalį ir važiuoti į Berlyną, Londoną ar kažkur, o kad pas mus čia jie visi važiuotų. Nes tokių koncertų turim ir vat, kad ir dabar penktadienį vykstantis Fever Ray koncertas, į šitą koncertą atvažiuoja žmonės iš Kijevo, iš Minsko, iš Latvijos, iš Estijos. Jau kiti žmonės pradėjo atvažinėti Lietuvą pačią. Nes tai yra vienintelis Baltijos šalyse ir visam regione koncertas. Ir tai yra savotiškas turizmas, nes mes dėl koncertų priverčiam čia žmonės atvažiuoti pas mus, patirti mūsų kultūrą, pamatyti mūsų dalykus, valgyti lietuvišką maistą, galų gale nueiti į koncertą ir pabūti su lietuvių auditorija. Tai nu, vienas iš tų gražių ir kilnių tikslų, bet jis veikia ir tai yra labai faina, nes aš matau, kai tai rezonuoja. Ta prasme, jeigu Lietuva pozicionuotų save kaip ir šiuolaikinės muzikos šalis, nu gerai, Lietuva gal per skambiai pasakyta. Pakaktų Vilniaus, nes nu, tikrai rinka yra maža ir kituose miestuose būtų apskritai labai sunku kažką. Bet Kaune irgi galėtų, tarkim, Žalgirio arena kažkas. Jo, nu, Kaune Žalgirio arena tai yra vienintelis pasirinkimas, nes nu, jai. Ne, nu nebent Nemuno sala vasarą. Okay, bet čia... O Trakų, tarkim, Pilis. Jo, Trakų. Tai irgi kažkokiu būdu reikia geriau atrodo. Jo, bet man atrodo, kad biški... Atsiprašau žodį, biški... Aš irgi naudoju, žinok, man duoda Vilnių, bet aš irgi nu, toks, nu, man ten nepatinka. Pilis faina, okay. Turi istoriją, bet man jį yra truputėlį nuvalkata ir nu, nėra to vaibo ir dvasės. To muzikinio tokio vaibo. Okay. Kokį aš turiu. Ir man atrodo, kad tas situacija pas mus tikrai yra gera. Viskas keičiasi, daug įdomių vardų dabar atvažiuoja čia, ko nebuvo galima pasakyti prieš 3, 4 ar 5 metus. Ir jauna auditorija, imli auditorija, žmonės, kurie iš tikrųjų myli, supranta, vertina ir gerbia muziką, tikrai turi daug pasirinkimų. Ir kartais sakau, mus pasiekė tos pačios mintys ir komentarai, kad nu, Vilnius tuoj taps Berlynu, nes... Koncertų atžvilgiu, aš nešneku apie nes tu kiekvieną savaitgalį iš tiesų gali pasirinkti jo, labai daug vietų, kur eit nuo undergroundo iki tų visiškų didžiųjų žvaigždžių koncertų. Ir nu, aš labai džiaugiuosi, nes taip ir turėtų būti. Nu, čia yra ta tikroji kultūra. Okay, mes turim tam tikrą susiaurinimą jos, nes mes darom tik koncertus, ar ne, bet nu, kas ten žino, gal ateity spektaklius darysim. Jokauju, aišku, tai yra niša ir aš manau, kad tiesiog viskam reikia laiko. Svarbiausia, kad patys žmonės norėtų ir suprastų, kad muzikos yra gerokai daugiau ir kad už kampo tu gali rasti tikrai nuostabių dalykų. Nesvarbu, kas tai būtų. Ir tos muzikos formų, tų artistų ir personažų yra labai labai daug. Okay. Jų labai daug skirtingų ir kiekvienas renkasi tai, kas jam patinka. Mes po trumpos muzikinės pauzės grįžtim kartu su Martynu, pašnekėsim dar apie pačius atlikėjus, ko jie ten būna, kad norit su savo raiderius ir ko jie reikalauja iš žmonių. Ir taip pat dabar noriu pagroti vieną iš žmonių, kuris mergina vieną moterį, netgi ko gero moterį labiau, kuri jau gegužės 29 dieną atvažiuoja taip. Į Lietuvą. Jūs atvežat Liki Ly. Čia jos darbas I Follow Rivers. Pietų pertraukoje šiandien kalbame su Martynu Butkevičium, šnekam apie tai, kaip į Lietuvą galima atvežti didžiausias muzikinės žvaigždės. Žiūrėk, aš tai norėjau paklausti dėl tų visų žvaigždžių norų, raiderių ir panašiai. Susitarkim vieną dalyką, nevadinkim jų žvaigždėmis. Ok, atlikėjų. Kurėjais, atlikėjų. Muzikantais, nesvarbu. Raiderių, tarkim. Artistais. Va. Artistais, va. Labai geras žodis. Pavyzdžiui, atvažiuos gegužės mėnesį Liki Ly. Taip. Ir ko jinai gali paprašyti? Paprašys paauksuotų kokių rankšluošių. Ir jums reikia už kur tos rankšluošius ištraukti, pasme labai greitai. Ne, šitie visi, tie, žinai, dalis informacijos, kurią gauna žmonės koncerto kampanijos metu, ypač vat su raideriniais dalykais, nu yra šiek tiek perspausti, hiperbolizuoti ir visokie kitokie. Aišku, jeigu tu veži Eltoną Džoną, tai ten tikrai tau reiks padaryti tiek ir dar gerokai daugiau. Man per visą mano praktiką kol kas apskritai nebuvo jokių kažkokių ypatingų reikalavimų išskyrus vieną. Mes vežėm tokią trip-hopo ikoną Tricky, kuris ten geras Massive Attack draugas, geras per brūkšnelį blogas, nes jie buvo susipykę ir panašiai. Okay. Ir jo vienas iš reikalavimų buvo bokso treneris. Tiesiog vat, norėtume koncerto dieną turėti bokso trenerį, kuris būtų aikštelėje, kuriai vyksta koncertas. Jis išsikrauna, ta prasme, prieš koncertą taip? Na, aš nežinau, jis mėgsta boksą, jis pats boksuojasi ir panašiai. Okay. Nu ką, mes ten paskambinam pažįstamui, viskas tvarkojus, organizavom, ateina koncerto diena, klausiam, kada reikia atsiųsti tą bokso trenerį, nes jis jau buvo pasiruošęs daugmaž važiuoti į erdvę, kur vyksta koncertas. Ir sako, ne, nereikia, mūsų turmenedžeris boksininkas, tai šį kartą išsisuksim. Ir teko cancelinti šitą dalyką.
Ten, žinai, tokie dalykai kaip masažas yra, nu, tas pats kaip vandens buteliukas ant scenos. Ta prasme, tu ateini, masažistas įsiskleidžia savo stalą, padaro masažą, visą gerą te. Nu, ta prasme, čia ne stebuklas ir tai tiesiog tai yra dalykas, kurį tu turi padaryti. O teoriškai, nu, žinai, aš laikausi vienos paprastos taisyklės, kuri man padeda gyvenime su atlikėjais. Padaryti viską taip, kad atlikėjas prieš lipant į sceną Lietuvoje jaustųsi gerai, būtų geros nuotaikos, neturėtų jokių problemų, stresinių situacijų arba dalykų, kurie jam nepatiktų. Ir dar žinai, tu tada natūraliai, kai jis patiria gerą laiką iki pasirodymo, jis negali susimauti. Jis atsakingas prieš tave kaip organizatorių. Jis mato tavo komandą, kuri yra užsikrėtusi tą koncertą idėją. Jis mato visas pastangas. Net jeigu ir kartais kas nors nepavyksta, nes kartais būna ir tokių situacijų. Ar maistas netinka, ar ten dar kažkas, nu, žinai, vis tiek visi vegetarai, veganai, šiai. Nėra taip paprasta. Įvairių yra. Be abejo. Ir ta prasme, prieš lipant į sceną, jis jaučiasi gerai. Jis tau gali atiduoti gerą pasirodymą ir tai yra savotiškas feedbackas ir padėka iš jo pusės. Jis negali susimauti. Bet o būtų koks nors toks raideris, kurio tu visi nežinotum net kaip išpildyti? Pavyzdžiui, ne, nebuvo. Aš įsivaizduoju, kad aš esu matęs ir tuos pačius depešų raiderius ir ten visų kitų. Aš žinėjau, kad jie labai ten tokie wow, kad jie prašo automobilių. Jo, bet aš pasakysiu labai paprastai, aš esu iš tų žmonių, kuris neįmanomus dalykus įmanomais padaro. Ir net jeigu ir ten būtų parašyta dramblys iš Afrikos, mes turbūt ir tokį suorganizuotume. Koks buvo keščiausias? O koks vat norėjau? Sakau, buvo boksin, nu, bokso treneris. Mane tas nustebino, nors aš žinau jo meilę ir simpatiją boksui. Tai šitoje vietoje, žinai, nebuvo ten kažkokio šoko ir staigmenos. Iš tų atlikėjų, kuriuos mes vežėm, ten kažko kito, nu, tikrai nebuvo. Daugiausia klausimų. Ko gero kelia cateringo dalykai, tai yra maitinimas. Nes kartais ten, nu, yra dalykų, kurių Lietuvoje apskritai nėra. Ir netgi alternatyvos, kurias tu pasiūlai, galbūt gali netikti. Ir, nu, tarpsme, čia rinka tokia. Ir, nu, tu negali gauti produktą, kuris yra ten už 1000 kilometrų. Nu, aš įsivaizduoju, tai tada tu arba visai nieko nedarai, arba statai alternatyvą, jeigu ją pripažįsta ir priima. Bet bent jau iki šiandien, nu, neturėjau tokių kažkokių kosminių dalykų. Buvo labai įdomi istorija, kai mes mežėm vieną britų atlikėją ir jo muzikantė sumaišė skrydžius ir turėjo iš Maskvos skristi į Lietuvą, bet neišskrido. Liko Maskvoje ir turėjo labai mažą laiko tarpą atsidūrti į Vilnių, kad patektų į koncertą. Atlikėjai atskrido, jo komanda atskrido, bet jos nebuvo. Jis grojo styginiais. Tapsi, tiesiog muzikantė. Ir jinai nusipirko bilietus į Rygą, nuskrido į Rygą, tai buvo penktadienis ir jai reikėjo iš Rygos nusigauti į Vilnių per faktiškai 2 valandas, kad patektų į koncertą. Man pasakė tour manageris, kad tarpsme, ką daryt, ar iš vis tipo cancelinam, ar ta prasme nepykit, nebus styginių ten ir visa kita. Aš sakau ne. Duokit 10 minučių. Sustvarkėjusi, sako. Jo, maždaug taip buvo. Mes tada paskambinom savo pažįstamui lenktynininkui. Nu, buvusiam lenktynininkui. Nevadinčiau jo profesionaliu. Tai nebuvo Benediktas Vanagas, bet okay. Bet tarsi, mūsų bičiulis, kuris profesionaliai užsiminėjo automobiliais ir ta prasme, mes davėm jam paprastą užduotį. Daryk viską, ką gali, kad jie atvažiuotų. Nes mums reikia. Aš žinau, mes žinojom, koks pasirodymas bus su jie ir koks pasirodymas bus be jos. Okay. Ir ta prasme, aš sakau, sumokėsim visas baudas, tik neužsimušk ir nieko nesužeišk. Ta prasme, daryk viską, ką reikia, kad per tas 2 valandas penktadienį per piką iš Rygos atskristum į Vilnių. Ir jis tai padarė. Ir kaip jis tai padarė? Jis tai padarė. Jis nuskrėjo turbūt. Jis nuskrėjo. Jis sakė, ta prasme, mergina sėdėjo prieki, matė spidometrą ten 100. Aš aišku dabar oficialiai pažydžiu. Nu, ten net 100 kažką, ja, ja, štai plus minus, kas čia yra. Mes vis tiek viską suprantam, bet apie žinai, tiesiog tai buvo situacija, kuri vertė imtis tokių priemonių ir mes turėjom vienintelį tikslą, atvežti. Ir jis atvežė paskutiniam 2 dienom. Koncertą visą praleido, nes buvo neįmanoma. Nu, tapsia, jei žinai, dar make-up pasidaryti, ja, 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 ja. Visi kiti dalykai. Jau užlipo į sceną ir sugrojo, nu, 2 fantastiškus kūrinius su to britų atlikėjai. Ir, ta prasme, nu, ten buvo uogą ant torto. Bet jis tiek padarė savo darbą. Jo, mes padarėm ir agentas mum ir tour manageris ten labai dėkojo už tai. Plius artistas prieš eiant važiuojant ir lipant į sceną papasakojo istoriją apie tai, kaip jį čia lėkė į tą koncertą Vilniuje. Ir jis dar nežinojo to momento, kad mes ją su mašina vežam. Jis galvojo, kad jinai strigo Maskvoj ir ta prasme visą kartą suvertė rusams. Nu, ta prasme, tai buvo tokia stand-up, žinai, performances. Jo. Jis kokį 20 minučių per koncertą, nu, ne 20, 15,
koncerto vidury, tokių kaip geras komediantas, to prasme, aukštajam lygyje, papasakoja tą istoriją, kurią dar dabar prisimena visi, kurie buvo tame koncerte. Nu, vat kaip pavyzdys. Bet rezumuojant apie tos visus raiderinius dalykus. Jeigu ir bus dalykas, kurio aš negalėsiu įgyvendyti arba mano komanda, surasim alternatyvų. Nu, ta prasme... Visą laiką galima kažkaip išsisukti ar vienai per kitai padaryti. Dideli pinigai viską išsprendžia. Na, okei. Okay. Arba pastangos ir žmonės, kurie gali... Tai tu man dabar paaiškink, kaip paprastam žmogui, žiūrėk. Tarkim, yra tokia grupė, nežinau, dabar kokia nors labai garsiai grupė, Coldplay's, ok? Ok, taip. Ne. Kodėl Coldplay's neatvažiuoja į Lietuvą? Tai tie žmonės, kurie bando juos atvežti, ar tie ne. Jų menedžeriai ne. Nekreipia dėmesio į e-mailus, ar tiesiog suma ne. Per maža? Žiūrėk, padarysim taip. Coldplay bent jau šiandien į Lietuvą negali atvažiuoti dėl vienos paprastos priežasties. Jų, kaip grupės ir komandos, kuri ją lydė, o ten ko gero yra apie 100 žmonių, diena. Paprasta koncertinė diena kainuoja daugiau, negu Lietuva gali apskritai mokėti. Ir okay. Netgi pardavus čia 30 tūkstančių bilietų, ko gero, nepavyktų to padaryti. Nu, kaip tai ko gero, ne tik labai neapsimoka, bet ir... Šiandien yra taip. Man teko asmeniškai kalbėti su žmogum, kuris yra jų agentas. Okay. Žmogus pirklys, iš kurio tu gali nupirkti juos. Ir mes ten labai smagų pokalbį, jis labai, labai paprastai, labai atvirai pasakė, nepykit, ne. Ir ta prasme, tas ne reiškia, kad ne dėl to, kad mes blogi ar prasti. Tiesiog finansiškai jiems tai neapsimoka. O vietos organizatoriai, man ar kažkam kitam, jie tiesiog būtų per didelę riziką. Ir ta žinia, šitas verslas yra žiūrus. Ir ta prasme, jis priklausomas nuo parduotų bilietų ir žmonių, kurie eina į tą koncertą. Ir jeigu žmonės nenueina į vieną ar kitą renginį, dauguma organizatorių patiria tikrai, patikėkit manim, į didelius nuostolius. Jeigu mes šnekam apie tą jau aukštesnį lygį, nemažus renginius. Taip. Ir taip, organizatorius visada skaičiuoja, pasveria riziką, ieško būdų, kaip padaryti taip, kad renginiai būtų pelningi, bet tikrai ne visi ir niekada nebus taip, nes visa rizika yra ant organizatoriaus pečių. Kad ir kas nutiktų visoj kampanijoje koncerto, visa rizika yra ant organizatoriaus. Net jeigu ir tu atėjęs į mano renginį, nusisuksi koją, aš už tai atsakysiu. Ir čia yra, nu, žinai, ne kiekvienas žmogus gali imti šitos veiklos. Jeigu atvirai, tai niekam ir nesiūlau. Nes tai yra... Patarimas, tu patino pas čia ne patarimas, čia linkėjimas. Aš manau, okay. Kad nueiti į koncertą yra paprasčiau, negu juos organizuoti. Okay. Ir aš tikrai turiu didžiulę patirtį taip sakyti ir teisę taip sakyti. Bet iš kitos pusės, ta prasme, man atrodo, kad svarbiausia vis tiek yra tai, kad mes šiandien Vilniuje ir Lietuvoje galim pamatyti aktualius vardus, turėti didžiulį pasirinkimą skirtingų renginių, koncertų, performansų ar bet kokią kitą meną sritį paėmus. Ir ta prasme, tai yra vienas iš dalykų, kuris yra labai svarbus šaliai ir aš tikrai pasikartosiu, ką ir prieš tai sakiau. Nu, aš noriu to identiteto, kad Vilnius ir Lietuva yra geriausia vieta tokiems koncertams. Nesvarbu, kokia tai būtų. Okei, gal ateis diena, kai ir Coldplay čia atvažiuos. Ir mes visi džiaugsimės, bet žinai, laikas bėga, jų aktualumas ir visa kita irgi mažėja. Jų honoraras auga, bet jų noras juos pamatyti visų turbūt mažėja, nes tiesiog laikas bėga. Atsiranda kitų, kurie galbūt nepasieks tokio lygio kaip Coldplay, bet tiesiog daro dalykus lygiai taip pat gerai. Ir čia padarys tokį patį labai gerą šou visą. O kitas dalykas yra labai paprastas. Jeigu į Lietuvą čia kažkas netvažiuoja, taigi tu bet kada gali nuvažiuoti kitur ir pagauti tą savo mėgiamą artistą. Ką ir daro dauguma melomanų Lietuvos. Jie važinėja po visą Europą ir gaudo artistus, kuriais tiki, kuriuos myli, kuriuos klauso. Super. Eih, Martynai, daug pakalbėjom apie artistus, kaip jas čia atsivežti, bet mes su kiekvienu svečiu žaidžiam vieną tokį patį neteisingiausią žaidimą pasaulyje. Esmė yra tokia, kad aš tau uždavinėsiu klausimus ir viskas, ką tu reikės padaryti, tai kiekvieną mano klausimą atsakyti neteisingai. Mhm. Pavyzdžiui, pasakysiu vardink vieną daržovę, galėsi pasakyti obolys, bananas, kažką tokio. Kiek aš laiko turiu pagalvoti? 30 sekundžių,
iš viso bus 30 sekundžių. Ai, bet toks čia blitz toks. Jo, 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 kad žinai, kuo greičiau varai tada. Ir daugiausiai per 30 sekundžių yra surinkę du žmonės. Tai yra Justinas Jarutis ir Olegas Šurajevas. Jie bus surinko po 11 taškų. Nesistabiu, jie protingi žmonės. Pažįstabu. Šurajevas sakė tai, kad jam kaip tik labai gerai sekasi kalbėti nesąmonės. Tai sakė, dėl to jis surinko daug. Pamanu, jeigu surinksiu tris, galėsim iš naujo peržaisti. Būtent. Nu, aš nesakysiu, kiek yra surinkę mažiausiai, kad tau... Ne, vėliau. Pasakyk, man labai įdomu. Šeši buvo mažiausiai. Šeši? Šeši buvo mažiausiai. Daug. Aš žinok, tikiu, kad tau tikrai gerai pasiseks. Aš nežinau, mano šiandien reakcija lieta, tai neskubėk. Viens, du, trys, važiuojam. Lietuvos sostinė. Kaunas. Įvardink vieną lietuvių krepšininką. Krepšininką? Edgaras Jankauskas. Su kuo reikia kirptis plaukus? Su peiliu. Ką reikia daryti, kad nepapultų į avariją? Važiuoti dviračiu ne per perėją. 2+2. Šeši. Lietuvos prezidentė. Vytautas Landsbergis. Įvardink vieną Andriaus Mamontovo dainą. A, aš ir tu. Ką žmonės dažniausiai geria rytais? Pieną. Įvardink kokį nors saldumyną. Druska. Ką žiemą Lietuvoje nešioja žmonės? Skrybelę. Kiek metų jie yra dienų? Kaip? Kiek metų jie yra dienų? 366. Sveikinu, tai ko tu taip savim nepasitikėjai, ką? Spėk, kiek surinkai. Nežinau. 11! Žiauriai gerai. Rekordas. Žiauriai gerai, tikrai žiauriai. Pasivėjau Šuraivą ir Jarutę. Taip, tu esi trečias žmogus, kuris irgi surinko 11 taškų. Iš trijų, ar ne? Tai iš trijų žmonių, bet ne, iš visų tų žmonių tai buvo daug. Tų dalyvių dabar, nežinau, gal apie 20 iš visų turėjom. Ok. Tai visai, žinok, tikrai neblogai. Aš jau galvojau, kad bus tas ir 12, nes jau ten sekundės ėjo. Jo, bet aš tavo klausimo pradžios kažkodėl neišgirdau, tai paprašiau pakartoti. Va ten ir pradėjau laiką, būčiau gavęs 12. Būtų ir 12. Klausyk. Sekasi žaisti žaidimą tau labai gerai. Kalbant apie Eight Days a Week, jūs dar ir atsiveža dar kažką. Ir jau greitai paskelbsit, ką būtent pirmadienį sakė, ne? Ne, iš esmės yra taip. Mes penktadienį, beje, pasinaudosiu progą, tikrai siūlau atkreipti dėmesį į švedų elektroninės muzikos žvaigždės Fever Ray koncertą, kuris vyks Kompensa salėje penktadienio vakarą. Nu, tačiau, yra koncertai ir yra pasirodymai. Ir aš net sunkiai žodžius renku, kaip apibūdinti tą pasirodymą, kuris laukia mūsų penktadienį, bet tai bus... Jie labai įdomiai atrodo. Visiškas, labai įdomiai. Jums reiktų neklausyti, nežiūrėti ant tų nuotraukų, neskaityti antraščių, tiesiog nueiti ir patirti šitą, ko turbūt niekas... Nu, jį tiesiog analogų neturinti atlikėję. Aš čia jos nepardavinėjau, nes aš žinau, kas jį tokia. Aš, kai buvau studentas, aš klausydavau jos muzikos, važinėdamas troleibus iš Saulėtekio antakalnį ir atgal. Ir, kai aš turėjau galimybę ją čia atsivežti, aš tą pačią akimirką pasakiau, taip, darom. Nes tai yra, nu, man labai svarbus dalykas. Ir jinai po 8 metų pertraukos sugrįžo į sceną. 8 metus buvau užsišaldžiusi ir okay. Taip toliau. Ir dabar bus performansas, į kurį ant scenos bus 6 merginos, 4 iš jų iš Pietų Amerikos. Ir, nu, bus tikrai ta žodžia prasme orgija, jeigu aš galiu sakyti šitą žodį čia eteryje. Bet, prasme, tokio chaoso ir tokio koncerto, nu, pas mūsuose tikrai nėra buvę. Ir čia vėlgi, aš ne hiperbolizuoju, aš žinau ir jaučiu, kas ten bus. Aš jau dabar matau feedbacką iš koncertų, kurie vyksta prieš Vilnių, nes tai yra didžiulis turas. Ir Vilnius yra vienintelė statelė Baltijos šalyse. Aš kaip ir sakiau, pas mus atvažiuoja Latvija, Estai, ukrainiečiai, rusai, ta prasme, kas tik nori, nes niekur kitur koncerto aplink nėra. Ir tai bus orgija ir man atrodo, kad po to koncerto mes tikrai būsim šiek tiek laisvesni, nes man atrodo, kad šito labai trūksta kiekvienam iš mūsų ir apskritai visai tautai. Super. O dėl kitos savaitės, taip, tu teisus, mes pirmadienį skelbsim dar vieną koncertą ir tas koncertas labai susijęs su Power Hit Radio, nes man atrodo, kad to koncerto heroja, galiu išduoti, kad tai bus mergina, yra dažna jūsų grojaraščio lankytoja. Kiekvienas žinokit, kai klausot pasigarsinat radiją, jos gėgdant, tikrai, 100%, tikrai. Tai vat, siūlau sek naujienas, pirmadienį skelbsiu, aš dabar neturiu teisės, nes toks susitarimas skelbti to, bet, ta prasme, tai bus dar viena šių laikų atlikėja, mes darysim jos koncertą be stogo, tai bus vasarinis pasirodymas, savotiškas festivalis ir galiu išduoti, kad tai bus botanikos sodė, kurį aš pats labai mėgstu. Okay. Čia Kairėnuose, už šiek tiek Žilinius, kurią pakankamai neseniai atradom kaip erdvę koncertams ir pernai jau darėm keletą, šiemet planuojam bent 3 koncertus daryti ir taip toliau. Tai
Jeigu tik turit galimybę ir neturit planų penktadienį, asmeniškai rekomenduoju, nes visada įdomu atrasti kažką naujo arba pamatyti žmonės, kurie daro viską radikaliai kitaip. Nes jinai, ji dainuoja apie seksą ir norą dulkintis, tai šis tas. Ir gerąją prasme. Pozityviąją prasme. Jo, gal čia grubiai skamu. Matau, kad jos kūryba dabar yra toks geras postumis kiekvienam žmogui suprasti savyje, kas yra iš tikrųjų smagu. Nes kokius dalykus jį daro vaizdo klipuose ir ant scenos su savo merginų šutve, tai nu... Yra, kaip čia pasakyti? Yra ką pamatyti ir išgirsti, man atrodo. Akių netitrauksiu. Apie balsą, ten talentą ir elektroniką. Be, jinai švediškose Grammy laimėjo apdovanojimą kaip geriausia švedų prodiuserė visoje Švedijoje. O tu pats puikiai įsivaizduoji, kokia dydžio švedų muzikos rinka yra. Taip. Ir tapsime, tokią apdovanojimą jį laimėjo čia prieš kelias savaites. Ir yra vienas, iš... svarbiausių vardų švedų muzikos avangardė, tai... Tai ko gero visą... Asmeninė rekomendacija. Super, tai apie tai galėsim sužinoti 8 days a week Facebook'e. 8 days a week. 8 days a week. Čia kaip Beatles daina. Jo. 8 dienos savaitėj. O pavadinimas su prasmenės, žinai. Muzika ir apskritai pramogos turi tą tokį dalyką, kad dirbam daug ir nesvarbu kada. Super. Su mumis pietų pertraukoje buvo Martynas Butkevičius. Ačiū, kad atvažiavai. Ačiū tau, buvo tikrai smagu. Gerų koncertų. Ir čia dar vienas gabalas iš grupės, kurią taip pat Martynas atvežė. Čia Al J, Tessellate. Iki. Ačiū tau. Iki.